Žeimenos siuvimo fabrikas Švenčionyse pradėjo veiklą 1962 metais kaip dalis Švenčionių ir Nemenčinės kombinatų bazėje įkurtos antrinių žaliavų perdirbimo įmonės. Įmonė, apjungusi Švenčionių virvių ir kitų gaminių gamybos padalinius, taip pat turėjo siuvimo skyrius Pabradėje ir Švenčionėliuose, kur buvo gaminami drabužiai. Tuo metu įmonėje dirbo 379 darbuotojai. Dėl augančios siuvimo produktų paklausos 1973 metais buvo atidarytas naujas fabrikas adresu Lentupio gatvė 49 Švenčionių mieste. Šis fabrikas, vėliau pavadintas Žeimena, tuo metu turėjo net 558 darbuotojus. Fabriko struktūra buvo sudaryta iš skirtingų cechų. Antrame aukšte įsikūrė sukirpimo cechas, o likusiuose dviejose aukštuose veikė siuvimo cechai. Taip pat rūsyje buvo sandėliai, kur buvo saugomos pagamintos prekės ir medžiagos pagal individualius užsakymus. Tai buvo vienas didžiausių kultūros židinių Švenčionių rajone, organizuojant įvairius renginius ir kultūrinės veiklas. Deja, 2007 metais dėl bankroto fabrikas buvo uždarytas, o pastatas dabar yra apleistas ir kritinės būklės. Švenčionys kaip miestelis, tai iš amžių glūdumos atėjęs miestas su piliakalniais, su multikultūrinė aplinka, o kaip rajono centras Švenčionys tapo jau po LTSR vykdomos rajonų reformos. 1950 metais, man regis, ten birželio pabaigoje Švenčionys tapo Švenčionių rajono centru. Tai per ilgą sovietmetį laikotarpį gyventojų skaičius maždaug ten apie 89 metus, ten anksčiau ar vėliau buvo pasiekęs pačiame Švenčionių mieste apie 7000 gyventojų. Tai dabar kiltų klausimas, kas lėmė, kad šalia esantis dar Švenčionys ir Pabradė, tai yra beveik 3 vienodo didumo miesteliai, ir kas lėmė tų gyventojų skaičių, tiek Pabradės gyventojų skaičių, Švenčionėlių. Sovietmečiu matyti ir buvo tokia mintis, kad Švenčionių rajonas yra pats Baltarusijos pakraštys, 6 kilometrai iki sienos, ir tai didžiuliai imperiniai arba Sovietų sąjungos mašinai reikėjo ir darbo jėgos, reikėjo ir produkcijos, ir juolab, kad būdami Baltarusijos pakraštyje gaminome produkciją, ir juo labiau, kad gyventojai, darbininkai turėjo galimybę atvažiuoti čia dirbti. Tai noriu paminėti keletą tokią pramonės stambesnių vietų. Viena iš jų tai Žeimenos fabrikas, siuvimo fabrikas, kurių darbuotojų skaičius tikrai mažam rajono centrui buvo pakankamai didelis. Tai dabar iš kur dirbdavo tie darbininkai ir ką jie ten gamindavo. Daugiausia fabrike, žinoma, kadangi siuvimo įmonė, tai dirbdavo moteris, ir tai buvo ne tik tai Švenčionių rajono gyventojai, aplinkinių kaimų moteris, merginos baigusios ten siuvimo specialybę. Taip pat didelė dalis, negalėčiau tiksliai pasakyti, atvažiuodavo moterų dirbti iš Baltarusijos. Kurtuodamas autobusas atveždavo visą būrį, kas reprezentavo mūsų miestelį. Reprezentavo Žeimenos siuvimo fabrikas, atsidaręs 73 metais, ir Švenčionių vaistažolių fabrikas. Jeigu kas nežinodavo apie Švenčionis, tai reikėdavo tikriausiai paminėti, kad Švenčionių Žeimenos
fabriko produkciją, mes ją matydavome savo drabužių etiketėse, darbo drabužių etiketėse ir mūsų Žeimiozos fabrike dirbančios moterys čia surasdavo dar ir vyrus. Jos irgi norėdavo čia atvažiuoti ir čia dirbti. Tai, o kita vieta tai buvo vaistažolių fabrikas, bet jis tai turėjo tokią labiau tęstinumo idėją, nes buvo susikūrę XIX amžiuje, jo veikla irgi kartais tai nutrūkdavo, tai atsikurdavo. Tai jeigu šiandien vaistažolių fabrikas yra kaip funkcionuojanti įmonė, tai Žeimenos fabriko jau kaip ir nebeliko, liko ištuštėjusios erdvės, žinoma, kas labai yra gaila, bet aš visai nemanau, kad tai yra pati didžiausia blogybė, kuri čia mes turėtume savo čia Švenčionių krašte. Tai jeigu dabar žiūrėsime iš tokių kaip svajonių arba iš perspektyvų, tai manau, kad galima būtų turėti tam tikrų tikslų dar arba atkurti kokias nors erdves, arba nugriauti ir padaryti ten laisvą vietą ir kurti visiškai naujas erdves, bet man atrodo ir šiuolaikiniams žmonėms tie sugriuvę pastatai, uždaryti, likviduoti, nutrinti laiko žymėmis, jie dar turi dar vilčių atsikurti. Pareigos mano keitėsi, aš atėjau ir dirbau statybininkų brigadai, vadovavau, tai buvo jau apie 10 ir patys tai būtent patys savo jėgomis prižiūrėdavom tos pastatus, remontuodavom. Pradėjau dirbti siuvimo fabrike Žeimena 2000 metais, naujai atsidarusiame ceche lyginimo pakavimo bare su naujai įrengta lyginimo įranga, tai ten buvo įrengta oro garo manekenas, kelnių lyginimo kantas, presas pagalvės, lygintuvai, kurie būdavo paduodami garu iš katilinės. Dirbau iki 2007-ųjų 7 metus techninio kontrolės skyriaus gatavos produkcijos kontrolierė, paskutinius 2 metus dirbau meistrė technologė. Nuo mažų dienų svajonė buvo. Jeigu kas siuva, man net kvepėja tas viskas. Cechai specialiai dideli buvo ir 4 brigados dirbo. Buvom 4 meistrai ir buvo cecho viršininkė, buvo užleidėjos konvejerių, kiekvieno konvejerio užleidėja. Tai darbas buvo su žmonėm. Brigadoje buvo įvairūs specialistai, buvo ir dailidės, ir staliai, dailidės, dažytojai, iš savo jėgomis remontuodavom absoliučiai viską. Buvo siuvama čekam, švedam, anglam, vokiečiam. Buvo siuvami ne tik tai specdrabužiai, bet ir apatiniai drabužiai, chalatai, naktiniai marškiniai, peniuarai, taip pat išeiginiai drabužiai, šortai, kelnės, palaidinės, švarkeliai. Žeimenoj direktorius atsižvelgia tikriausiai į tai, ką gebi labiausiai ir leido reikštis. Galima buvo jo tartis, dėrėtis, siūlyti ir galima buvo kurti jo. Tai buvo šiaip jis įdomus darbas, nes jis yra įvairus, ten kaip ir buhalterijos, ir ataskaitos, ir darbas su žmonėmis, ir darbas jo. Yra labai toks platus. Tai buvo įdomu. Apačioj buvo su sandėlys, parduotuvė tada
Eksperimentinis apkraiduotė. Į antram cechį sukirpimas buvo, į medpunktas buvo, ir valgykla buvo, į parduotuvę buvo, į baras buvo, rūbinė vyrų, moterių atskirai. Tada dažymo cechelis buvo, kur vėliavas dažė, vėliavas siuvom. Tai ant vėliavų herbus tos piešė. Kai atėjau dirbti į fabriką, dirbo du siuvimo cechai, lyginimo pakavimo baras, kuriame aš dirbau, sukirpimo cechas, eksperimentinis cechas, gatavos produkcijos sandėlys, medžiagų sandėlys ir furnitūros sandėlys. Taip pat veikia medicinos punktas, valgykla. Jo, tai organizuodavom vaikam šventės, šiaip su profsąjungos organizacija, su profsąjungiečiais vykdavom į Vilnių į renginius. Ten būdavo darbuotojų diena, tai gegužės 1 vykdavom ir ten dalyvaudavom tose renginiuose. Ir visokios šventės buvo, 8 kovo, nauji metai, kas ten dar. Visokios parodas darydavom, ką darom. Paskui į valgyklai konkursai buvo, užiminėjom pirmas vietas. Mūsų cechas ypatingai viską darė. Chorėje, ansamblį dainavau ir šokom, kai būdavo šventė. Atostogų metu siuvimo fabrike Žeimena dirbo ir mano vaikai, pagalbiniais darbuotojais, kaip sūnus tai krovikų, elektriko padėjėjų, dukra ten lygino, siūlus karpė, pakavo, padėjo pakuoti. Negaliu net, skaudu pagalvoti. Skaudu pagalvoti, kai buvo. Tai va, kai buvom suėję, tai pakalbėjom ir apsiverkėm tuo metu, kad labai ramu buvo, labai gera. Kalbėjom su prisiminimais dabar buvo, tai Onutė Ivandanus nenutilo. Kalbėdamas prisiminimais visokiai, kur kokie šposai buvo iškrėsti. O jis. Dirbant siuvimo fabrike Žeimena, susikūrė dar nauja įmonė, kitų pavadinimų. Ir vis vieni dirbome Žeimenos, reiškia, įmonė, kiti kitoje įmonėje, kitų pavadinimų. Ir po biškį tada Žeimenos perėjome kitą įmonę, su kuria ir bankrutavom po to. Tikra šeima buvo, tikra šeima. Ir darbininkai nebuvo tokie pikti kaip dabar. Jau jie skaitėsi su viršininku, kad viršininkas tai viršininkas yra. Ateini ten gražiai paprašai ir paklausa tavie ateina, taigi dirbdavom ir šeštadieniais prisėdavo dirbti. Kitą kartą neatveža laikų produkciją ar kas, tai turim padaryti, paskui vis tiek atsiskaityti reikia. Tai nebuvo išeiginių kitą kartą, bet tada galėjai paimti išeiginę savo atskirai, kada reikia. Su mumis taip pat susisiekė buvusi Žeimenos vyresnioji buhalterė. Ji teigė, jog didelė dalis bendrovės įrengimų buvo eksploatuojami 14 ir daugiau metų, tad buvo smarkiai nusidėvėję. Bendrovės bandymai gaminti aukštesnės kokybės gaminius, naudojant seną techniką ir neautomatizuotus gamybos procesus, parodė, kad neįmanoma patenkinti užsakovų keliamų reikalavimų, neįsigijus mažesnių įrengimų ir neįvaldžius modernių gamybos procesų. Tačiau finansinės įmonės galimybės neleido įsigyti didesnio kiekio naujų įrengimų. Slėgė įsipareigojimai sodrai ir darbo užmokesčio įsiskolinimas. Moters manymu, bankroto galima buvo išvengti, jei tuometinė valdžia būtų buvusi lojalesnė ir būtų padėjusi išsaugoti rajone darbo vietas. Deja, pagalbos nebuvo sulaukta.
Nors dabar fabrikas stovi apleistas ir tyla apgaubia jo koridorius, prisimindami šį praeities laikotarpį galime pajusti nostalgiją ir pagarbą tiems žmonėms, kurie skyrė savo talentus ir darbą šiai bendrovei. Jų pastangos paliko neišdildomą pėdsaką rajono istorijoje ir atmintyje.